Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Keliamės į Uteną daugiafunkcijų sporto centrą. BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Leiskite pasveikinti visus su sezono startu. Mes turėjome rungtynių jau ir savaitgalį. Būtent čia ekipa pirmą kamuolį atkovojo. Čia prasiveržimas ir perdavimas Petrilevičiui. Na ir čia, jeigu tokioje situacijoje, kėdainietis gauna perdusimą kamuolį Uniclub Casino Juventus. Čia perdavimas Gecevičiui. Gecas iš toli ir iš karto pirmas tritaškis yra taiklus. Kotas kamuolys puolime. Petrilevičiaus užtvara, geras perdimas prie trijų taškų zonos, visiškai laisvas meta ir pataiko Timas Lambrechtas. Dar vienas perdimas čia, Evansas 3 sekundės lieka, Gecevičius iš toli ir dar kartą pataiko kapitonas Martynas Gecevičius. Evansas po klaidinamų judesių meta, po driblingo taiklus metimas iš toli, puikiai sužaidė. Verzinis pakyla labai aukštai, duala, verpstė, metimas netaiklus, Rodrygešas ima kamuolį, labai aukštas priekinės linijoje, bet, na, žinoma, savo trūkumus gali kompensuoti kitais aspektais, kovingumu, kibumu, kamuolio spaudimu. Ties klaidos riba žaidžia Nevėžis, perdavimas į kampą, Lambrechto prasiveržimos iki galo ir puikiai. Ties lieka, čia į kampą, perdavimas Evansas, meta per varžovo rankas ir pataiko per Paulių Petrilevičių. Staigų judesio, čia vėl stepautas, Paulius Petrilevičiau sumaišo vienas kitam, Nevėžio apkūdžio krepšininkai. Ir taiklus metimas ir Kūtas Kūčas gražina kamuolį žaidimą, Evansą reikia prižiūrėti, žagaras prieš jį, Evansas labai staigus ir greitas ir Paulius Petrilevičius. Sako, ne per mano pamainą, kol kas nekilo nuo suolo. Dabar jau du taškai krepšyje, žaršininko sąskaitoje turi bedų ir gynyboje. Petrilevičius, du varžovai prieš jį, Petrilevičius ir sugeba įveikti oponentų gynybą. Visas vienas prieš vieną, čia aukštai ginasi Petrilevičius, nespėjo sugrįžti. Nepasiteisinosi Nevėžio. Žinia pusė bando vežtis, Lavrinovičius čia atkeliauja į pagalbą, Petrilevičius, 5 sekundės atakai, dar kartą Volinskas ir vėl pataiko tritaškį. Kamuolį vagė. Elstonas. Ir dėjimas iš viršaus, ojojoj. Nes lieka, gali žaisti vienas prieš vieną prieš Lambrechtą. Stepekas, metimo sudėtingas netaiklus, bet Elstonas pataiso netaiklus. Evansas, Matulis ir kažkai krepšė norėjo pražangos. Prie žagarą stato užtvara Berzinis, pick and popo nežaidžia Evansas ir pats įveikia varžovų gynybą. Petrilevičius, Lambrechtas ir taiklus metimas iš toli, 5 Lambrechto taškų. Žiūrėkitakai skirto laiko pabaigos, Evansas veržiasi, meta ir taikliai atakuoja Evansas. Turi galimybę Nevėžis optibėti išplėšti pratesimą arba pergalę. Žagaras meta ir taikliai atakuoja, pataiko Artūras Žagaras. Labai ilgo nesukonstruosi, Martynas Gecevičius prabėga, perdimo negauna, metimas per varžovą ir netaiklus Elstonas, bet visai neblogą progą susikūrė. Kaip ten bebūtų, pataikyti nepavyko, taigi 84-85, kokios neįtikėtinos rungtynės, kurias pristatė CityBee.